Sveiki, krepšinio gigantai ir gigantės, su jumis laida Krepšinio zona. Aš jos prižiūrėtojas Gediminas Inčiūra, šalia manęs komentavimo gigantas Vaidas Čeponis. Sveikas, Vaidai. Labas. O kitame laido gale ir Europos gale tikras krepšinio gigantas Laurynas Birutis. Buenos dias, Laurynai. Sveiki. Kaip su ispanų kalba, ar kažką jau supranti, gali pakalbėti, ar nelabai? Nu, kalbėti sunkiai, tokias frazės labiau suprantu ir moku, bet kalbė dar toli, manau. O kursus kokius nors lankai, užsirašiai ar ne? Ispanų kalbos. Ne, nemanau, kad čia dabar ir vyksta tokie, bet iš tikrųjų ir nelabai yra kada. O treneris kalba ispaniškai per minutės per traukėlės, nes dauguma Ispanijos trenerių kalba ispaniškai. O nelabai, per minutės per traukėlės jau stengias angliškai viską, kad visi suprastų, per treniruotės būna. Ispaniškai, bet visą laiką išverčia, jeigu ką, arba ir angliškai, puikiai išneka. Tai. Laurynai, neviniokime žodžių į vatą, pakalbėkime apie tai, kas yra pavykę tik keturiems lietuviams. Tai rugsėjo mėnesio buvai pripažintas Ispanijos ACB lygos naudingiausių krepšininkų ir prisijungiai prie Arvido Sabonio, Arturio Karnišovo ir Arvido Macijausko. Kiek pačiam smagu ir netikėta patekti į tokį išrinktų į sąrašą? Nu, aišku, smagu, bet nežinau, tiesiog stengiaus tas varžybas įeiti tą žaidimo ritmą, pasirodyti gerai, padėti komandai laimėti ir tas pavyko. Ypač galingai prisistatėjai Ispanijos lygoje, ten 42 naudingumo balais. Ar irgi norėjai iš karto taip skambiai prisistatyti? Nu, nežinau, nebuvo tokių planų, tiesiog sakau, kad norėjos sužaisti kaip moku ir tiek. Ar gali būti, kad prie tavo įspūdingo žaidimo ir skaičių įspūdingų prisideda ir tai, kad varžovai dar tave menkai pažįsta, arba iki šiol menkai pažinojo Ispanijoje ir tau kažkiek lengviau apgauti juos ir apžaisti? Sunku pasakyti, jų gal reiktų klausyti varžovų, nežinau, nu aišku, gal naujas gal nelabai skautino, gal nelabai žiūrėjo, nes tiek čia kiti žaidžia ilgą laiką to lygo, tai gal. Taip pat, nuo širdžiai pasakyk, ar tikėjaisi, kad tavo Ispanijoje taip gerai seksis ir asmeniškai, ir komanda neblogai žaidžia? Nu, ką žinau, tikėjaus kažkiek, manau, žinau, kad gausiu tų minučių, tiesiog stengiu žaisti savo tą žaidimą. Komanda tikrai gerą atmosferą turim, tai visi vienas kitą palaikom, tai viskas gerai. Komanda Obradoiro komanda rekordiškai startavo per savo istoriją aukščiausio lygoje trimis pergalėmis iš eilės, paskui nutiko ir porą nesėkmių, bet vis dar dalinatės šeštą vietą turnyro lentelėje. Kokie yra komandos tikslai, ar įgarsinti buvo prieš sezoną, nes pernai tik 14 vieta buvo nutrūkusime sezone, o šiemet atrodo, kad aukštesni tikslai galėtų būti keliami? Nu, kažko taip tiksliai neužsibrėžiam, nešnekėjom komandoje, bet visok čia kiekvienas varžybas turim išeiti ir gautis, nes čia kiekvieną savaitę laukia tai Eurolygos, tai Eurocupo, tai Čempionų lygos komandos, tai nėra kada čia galvot labai į priekį. O kaip manai, kur jūsų komandos stiprybė be gero mikroklimato? Aš turiu meni, na, tarkim, žaidimo taktiką, gynybą, puolimą. Kur konkrečiai jūsų stiprybė, kad žaidžia taip solidžiai kol kas? Net nežinau, sunku pasakyti kažkaip, manau, po polime tikrai turim nemažai to, gal kaip pasakyti, talento, turim gerus metikus, kurie nelaukia ir šveičia pirmąjį progą pasitaikius ir tikrai gerai meta, tai žaidėjus gerus turim. Tai. Tu gauni tikrai pakankamai kamuolių, dažnai atakuoji, o kiek tau yra maždaug skirta derinių per tave, dažnai žaidimas vyksta? Na, nėra to kaip pasakyti, keletą derinių sužaidžiam per varžybas, bet vis tiek tas ir du prieš du, tai irgi visiems praktiškai derinys tiesiog pagal situaciją gaunas, kas laisvesnis, tam ir perdavimas keliauja. Tokio nėra kaip išreikšto derinio. Kad nebūtų tušti žodžiai ir tušios pagiros, aš
Paminėsiu keletą pasiekimų, kuriuos dabar Laurynas Birutis užima, pagal kuriuos lyderiauja arba yra tarp lyderių Ispanijos lygoje. Tai penktas pagal blokus yra Laurynas, pagal taškus irgi penktas, trečias pagal dėjimus, beveik po du per rungtynes vidutiniškai, pagal atkovotus kamuolius trečias baudas irgi trečias, pataikytas baudas, pagal išprovokuotas pražangas antras ir pagal naudingumą antras ir pirmas pagal pataikytus dvitaškius vidutiniškai per vieną mačą daugiau nei po šešius dvitaškius Laurynas pataiko kol kas Ispanijoje. Ar Laurynai prie tavo na tokio galingo starto kažkiek gal prisidėjo ir tai, kad tu krepšinio buvai įsilgęs, pastarąjį sezoną irgi ne per daugiausiai žaidė, plius sezonas buvo nutrūkęs, ar ta fizinė tavo dabar kondicija, sakykime, yra gera vėl po tos operacijos, ar jauti dar kažkokių padarinių, ar esi 100% jau dabar savo formos pasiekęs? Na jo, iš tikrųjų tos krepšinio ilgesys buvo didelis, nes ir Žalgirį su trauma to buvau, po to rehabilitacija tai ilga truko. Po to, kiek ten 3-4 mėnesius spėjau sužaisti, tai ir nutrūko sezonas, tai aišku, gerą pasiruošimą čia gana anksti susirinkom, rugpjūčio pirmom dienom, tai intensyviai ruošimės, tai tas irgi padėjo, manau. Vaidai, apie operaciją norėjai kažko paklausti? Taip, Laurino. Kiek teko girdėti, kad tau pirmoji operacija buvo atlikta nekokybiškai ir dėl to prireikė antros operacijos ir dėl to labai ilgai nežaidė, ar teisybė? Ne tai, kad nekokybiškai gal, bet jinai tiesiog, kaip pasakyti, norėjos mažiau daryti, gal būtų padėję, bet tiesiog buvo dar blogiau. O prieš sezoną tiesiog Ispanų buvo pasiūlymas geriausias, ar turėjai iš ko rinktis dar ir galvojai ilgai ir daug? Nu, buvo tų pasiūlymų, bet nežinau, pasirinkau Ispaniją. Tavo statistika, jeigu žiūrėtumėm Ispanijoje, dabar neką geresnė ir neką prastesnė nei buvo Lietuvos krepšinio lygoje, geriausiais tau sezonais. Ar galima čia būtų pajokauti, kad galbūt šių lygų ir lygis nelabai skiriasi, jeigu tu taip pat gerai dominuoji abiejose jose? Ar visgi pasakytum, kad skiriasi labai lygis? Nu, manau, skiriasi tikrai, nes kaip ir sakau, čia 12 ar kiek komandų žaidžia europiniuose turnyruose ir tikrai nėra tuose turnyruose, kaip pasakyti, outsideriai, yra visur prie lyderių. Dabar šio savaitgalio rungtynės su Bodalonos Juventud yra nukeltos jūsų, kiek aš žiūrėjau, ir išeis, kad 14 dienų net nežaisite, jeigu kita tūra rungtynės įvyks, jeigu kita tūra rungtynės įvyks, ar tokia pertrauka negali išmušti iš vėžių, ir šiaip ar tų rungtynių ne per mažai tau pačiam šį sezoną yra? Jau turėjom tokią pertrauką, viena irgi buvo nukeltas, bet po to tos varžybos susistumė, tai gaunas vos kas antrą, kas trečią dieną žaidė per savaitę, tai kaip ir užtenka. Dabar, aišku, ta ilgesnė pertrauka, tai sunkiau dirbam treniruotėse, kažkiek tuos krūvius jau padidino, po to prieš varžybas gal šiek tiek numažins. Apskritai dabar Lietuvos krepšininkai tarsi vykdo savo invaziją į Ispaniją. Šiuo metu, jeigu teisingai suskaičiau, net 7 lietuviai žaidžia ACB lygoje. Ar palaikai su jais ryšį, na, neskaitant, aišku, Lauryno Bieliausko, ar su kitais lietuviais pabendrauji? Na, kartais susirašom, bet nėra to tokio kažko išteso prieš varžybas. Tam pašnekam kažkiek, kaip sekas, kaip kas komandose ir tiek. Vaidai, kaip tu trumpai paaiškintum tą tokį antplūdį lietuvių Ispanijoje, ar mūsų krepšininkų stilius tinka Ispanų lygai, ar kas čia lemia? Na, taip, gal iš dalies Ispanijoje, kaip žinom, dominuoja labai, labai greitas krepšinis, gal ir pačią šalį mėgsta dėl klimato, dėl virtuvės, dėl gražios gamtos lietuviai. Tai, vat Laurino, dar norėjau paklausti, tu nesi laikomas tokiu labai greitu mobiliu centru. Kaip tau sekasi gintis prieš pick'n'rollą? Ar jūs dažniau taikot step-outą, ar ice gynybą, kai tu tik pristabdai varžovo gynėjai ir nepakylė aukštai prie tritaškio linijos? Kaip dėl gynybos, kaip tau sekasi gintis, ar treneris jokių neturi nusiskundimų dėl tavo gynybo? Ne, tai apie visus nemanau, kad visi turi kažkokių spragų toje gynyboje ir nežinau, jiname šiaip visokiam gynybam labiau pagal varžovus taikom tam tikrom varžybom, tai ir stepautą, ir tą fletą vadinamą. O pilnai
keitėsi ginamaisiais ar ne, tarkim, kai tu aikštėjai, turbūt ne, kad tu stabdytum gynėjus vienas prieš vieną. Gale atakos, jeigu su trečios pozicijos, ketvirtos, tai visą laikį keičiam. Laurinai, kiek žiūrėjau, ketvirtuose kelionėse, jų pabaigose kartais žaidi, kartais nežaidi. Su Valencija, pavyzdžiui, atrodo nežaidėjai, nors nebuvai nei įsibaudavęs, nei ką, ir galbūt dėl to komanda nukentėjo. Kitose rungtynėse žaidėjai, ar kaip būna su tomis pabaigomis, lemiamomis minutėmis, ar treneris pasitiki tavimi, ar išima į žaidimo, kaip dažniau būna? Ir kodėl, gal paaiškina tau? Nežinau, kad praktiškai beveik visose žaisdavau. Sunku pasakyti. O su Valencija nežaidėjai, ar aš neteisus? Gale turiu menį. Ne, man atrodo, paskutinės gal porą minučių, ne. Taip, nes ten kaip tik Valencija puolime kamuolį atkovojo ir galimai dėl to, kad tavęs nebuvo aikštėje, nepavyko, ten apmaudžiai paleidote rungtynes. Kaip tau trenerio Mončio Fernandeso filosofija? Jis ne vieną aukštą ūgį yra į aukštesnį lygį, sakykime, iškėlęs. Maiką Muskalą galim paminėti, Salahą Meidžry, kurie net iki NBA lygos pakilo. Turbūt moka išnaudoti aukštą ūgis treneris, ar pajauti pats, kad tau tinkama sistema yra šioje komandoje? Na jo, pas mus tos pozicijos pirmas, antras, penktas, tai tokie daugiausia tu turi progų puolime, kaip pasakyti. Aišku, ir kiti turi, bet pagrindė pas mus pick and rollas, tai dideliam žmogu gerai ir išbėgimai tie stageriai, tos užtaros mažiukam, tai jeigu metikas išbėga, jeigu sutraukia du gynėjus, tai ir dideliem atsilaisvina po to, po krepšiu. Aišku, Laurinui, tu dabar apie artimiausią ateitį galvoji, apie šį sezoną, kaip geriau pasirodyti, bet kiek anksčiau esi dalyvavęs net NBA klubų Denverio Nuggets, Phoenix'o Suns treniruočio stovyklose, ar dar puoselėjai tokią, na, svajonę, gal ir nebūtinai labai realią ar artimą, bet pabandyti dar savo laimę NBA, ar jau ir esi apleidęs tas mintis? Nežinau, dabar tiesiog šitam sezonui žaidžiu ir tiek. O negalvoji, nenorėtum grįžti atgal į Žalgirį, po kurio laiko? Sunku pasakyti, nežinau. Bet norėtum pats? Dar čia tik sezono pradžia, tai dar daug laiko. Laurinai, kai kurie ekspertai, galbūt ir Vaidas paskui pasisakys, mano, kad tokio sukirpimo centrai, kaip tu arba panašaus, kad pačiame aukščiausiame lygyje, Eurolygoje ar NBA tame pačiame, kurį minėjau, nebėra tokie efektyvų šiais laikais. Ką tu pats manai, ar gali atrasti save pačiame aukščiausiame lygyje? Nežinau, iš tikrųjų, kiek viečia pagal komandą, pagal trenerio braižo, čia tas priklauso daugiau. Čia vieni mėgsta su tokiai žaisti, kiti tokiais, tai nežinau. Vaidai, ką tu galvoji, ar Laurinui šių laikų Eurolygoje atsirastų vietų startą penkitą, sakykime? Na, sunku pasakyti, aš manau, kad Laurinas tapo greitesniu, mobilesniu centru, plus jis gali pataikyti iš vidutinio nuotolio, tritaškių nemetam, bet manau, tai ir nėra būtina, jis visiškai pasveikęs po traumų ir tos stepautus jau gerai greičiau grįžta į baudos aikštelę, gynyb blokuoja daug metimų ir tikrai yra treneriai, kurie, pavyzdžiui, Pablo Laso, Madrido Realas, su Valteriu Tavarešu žaidžia labai daug minučių, varžovai juos atakuoja dažnai 2 prieš 2 situacijose, bet kartais užkamšomas tos skylės, tai kad jis lėtas, o polime maitinamas kamuoliais ir išnaudoja ūgio pranašumą. Gerai sako Laurinas, tai labai priklauso ir nuo trenerio. Laurinai, kiek teko matyti šio sezono tavo rungtynių arba tų vadinamųjų highlightų, tai mačiau netgi ir Eurostepą, kai atlieki ir įmeti paskui taškus, kad puikiai gali užbaigti atakas abiem rankomis ir kairė ir dešinė ir nugara gerai žaidė ir 2-2 situacijose su to pačiu Laurinu Beliausku ne vieną kartą išmaudot varžovus ir paskui krauni iš viršaus. Baudas puikiai pataikai, o kaip yra su vidutiniais metimais ir tritaškiais LKL esi per savo karjerą 2 išmetęs, vieną pataikęs. Antanas Sireika kažkada yra minėjęs, kad netgi skatindavo tave per treniruotes mesti tos tritaškius, tobulinti metimą. Kaip yra Ispanijoje? Ar nereikalauja iš tavęs metimų iš distancijos treneris?
Ne, mes turim ką mesti čia. Tu metikų pilna, tai aš geriau po krepšiu savo bus ir tiek. Bet baudas tu šiaip labai gerai, kaip centras pataikai, link 80% eina tas taiklumas, tai iš vidutinio irgi šiaip, jeigu jau visai nerodo to pagarbos varžovai, kaip ir galėtum bausti? Ar nemanai? Nežinau, čia labiau pagal žaidimo tas situacijas priklauso. Daugiau gauna žaidžiu pick and roll, po krepšiu rolinu, tai tiek nelabai būna ir tų progų gal daug. O kaip varžovų dėmesys ar padidėjo po tų pirmųjų laurų, kai buvai paskelbtas visos lygos naudingiausių mėnesio žaidėjų, ar dabar būna, kad dvigubina arba rimčiau pasiruošė prieš tave žaisti? Tai nuo pat pirmų varžybų jau toks, sakau, čia visą laiką toks ir nespaudimas yra, bet nu, visi ruošiasi čia, ypač tie, kurie nežaidžia europinių turnyrų, tos komandos, tai čia turi savaitę pasiruošti. Visi viskam ruošiasi ir tos derinius skautina ir viską. Kaip tau ta nauja legionieriaus patirtis, ar daugiau streso būnant legionierių ir daugiau spaudimo, negu kad žaidžiant gimtuosiuose, pavyzdžiui, Šiauliuose, ar pajauti to daugiau streso ar spaudimo? Nežinau, čia kažkaip nesiekia tos gal žiniasklaidos tiek, kiek Lietuvoje, tai to tai tikrai mažiau. Mačiau ispanų straipsnį apie du Laurynus, Obradoiro komandos, apie tave ir Beliauską. Jūs buvote pavadinti kukliais vyrukais iš Pabaltijo, dviem kukliais vyrukais. Ar tu pats dar sutinki vis su ta kliše, kad tavo charakteris, gal kaip krepšinkui, toks yra švelnesnis, gal tau pykčio kartais trūksta, ar manai, kad čia yra perdėtos kalbos? Nežinau, tai gyvenime, manau, esu vienoks, aikštė kitoks, tai Norėjau paklausti, o tėtis, buvęs legendinis Šiaulių vidurio puolėjas, tau dar vis duoda patarimo ar tiesiog nesikiša į tai? Tai visą laiką čia manau, neišvengiam. Duoda patarimo, ne? Ja. Gerų ar nekreipi dėmesio? Nežinau, po varžybų kartais atrodo, kad gal nesąmonės čia šneka, bet po to pagalvoju, gal iš tikro. Gerai. Kiek tavo adaptacija Ispanijoje palengvino, kad Beliauskas tenai yra ir jau apšylė šiek tiek kojas, ar prodo vietas, ar padeda pabendrauti su komandos draugais ir panašiai? Jo, šiek tiek lengviau, aišku, čia tas miestas nėra didelis, bet vis tiek irgi padėjo ir kur pavalgyti nueit, kur kas lengviau susišnekėti, aišku, ir kiti komandos draugai čia visi tikrai esam kaip viena tokia šeima, tai tikrai vieni kitiem padedam. O kaip su koronavirus yra jūsų mieste ir komandoje nebuvo to atveju ar protrūkio labai didelio kol kas? Nu, dar kol kas nebuvo nieko, tai gerai viskas kol kas. Pas mus, aišku, nėra tas regionas, čia tas, kaip pasakyti, ne Madridas ir Barcelona, tai tuo atveju mažiau, bet vis tiek tas virusas yra aplink. O į miestą išeini ir į parduotuvę, ar jau stengiasi namie sėdėti? Ne, tai į parduotuvę, ten kartais dar pavalgyti nuėdavom, dabar jau ir tuos restoranus uždarinėjo, jau mažiau to išeimo, nebent laukia taip prasėjti aplinkui. Laurynai, mėnesio pabaigoje laukia burbulas Vilniuje, Lietuvos rinktinė, žais dvejas rungtynės, turėtų žaisti su Danija ir Belgija. Ar pats ruošiesi atvykti čia ir žaisti taip pat sėkmingai kaip paskutinės rungtynės su čekais? Tai jeigu pakvies, tai... O dar nepakvietė, nes esi įtrauktas šiaip į sąrašą, man atrodo, išplėstinį. Tai išplėstinis. Ai, dar... Ten daug tų žaidėjų. Aha, o šiaip pagalvoji apie artėjančias olimpines, kad galėtum būti patekti į tą komandą, na, į atrankos iš pradžių turnyrą, ar dar irgi taip toli nežiūri? Ne, taip toli, nėra ko taip žiūrėti. Kaip pačiam atrodo Žalgirį šį sezoną Eurolygoje, vienas tarp lyderių nusileidžia tik Barcelonai kol kas, panašiai žygiuoja su Barcelona, ar nestebina rezultatai ir žaidimo žalgiriečių? Nežinau, iš tikrųjų neblogo komandos surinkta, tai viskas, manau, gerai, aišku, kitos komandos ten turi savų problemų, tai Žalgiris kol kas neturėjo tų labai daug dėl viruso iškritus pridėjo ir panašiai, tai... O tai pažiūri Žalgirio rungtynes? Jo, aš daug Eurolygos pažiūriu, kai turiu laiko.
O kuo Žalgiris skiriasi šį sezoną, tarkim, palyginti su Jasikevičiaus komanda? Tas krepšinis gal toks laisvesnis, laisviau visi atakuoja tiesiog. Puolime, gynyboje ta kitokia sistema irgi. Kita buvusi tavo komandos Šiauliai šiuo metu labai stringa LKL čempionate, ar neliūdina tas vaizdas, matant turnyro lentelės dugne Šiaulius su nuliu pergaliu ir dar ta kritika aštrėja Antano Sireikos adresu, su ką tu gali pasakyti apie Sireiką kaip trenerį ir kokie tavo prisiminimai iš Šiaulių? Ne, tai viskas geri prisiminimai, tikrai viskas tą sezoną gerai būdavo, nežinau. Ten tie pasisakymai žadėjo, tai tokie, kaip pasakyti. Kokie? Keisti. Na, nežinau, galėtų paklausti daugiau žadėjų, nes manau, daugiau kam patiko pasižaisti. Laurynai, Jonas Valančiūnas yra pažadėjęs Utenoje pabaigti savo krepšinko karjerą. Tu pats gal linksti dar labai toli tą tavo karjerą, linkime, kad pabaiga būtų labai toli, bet gal linksti ją pabaigti Šiauliuose. Nežinau, čia dar. Labai toli. Labai toli, tai. Taip, taip. Žalgirio šią savaitę, šį penktadienį jau laukia mačas su Realu. Pats jau šį sezoną esi kovojęs su tuo pačiu Valteru Tavarešu, su Realu. Irgi puikiai kovojatės iki ketvirto kėlinio vidurio. Kaip manai, kokie žalgiriečių šansai ir gal kažkokį patarimą Žalgirio aukšto ūgiams turi, kaip prieš Valterį pacentruoti sėkmingiau? Nežinau, čia tų patarimų, kai nelaimėjom, tai sunku dalinti kažką, bet tiesiog labai stipri komanda, aišku, daug veteranų, tai banguotai jie atrodo iš tikrųjų šį sezoną. Tai bus matyt, nes labai sunku nuspėti, kaip jie atrodys. Buvo toks nesmogus epizodas tose rungtynėse, kai atrodo po kontakto su tavim Gabrieliui Dekui, kraujas pasipylė, ar ten tavo buvo kaltė, ar atsiprašė varžovą, ar ten netyčinis kažkoks epizodas? Tai žaidybinė situacija, tam su alkūne tiesiog biškai patikrinau. O ką teisėjai nusprendė, ar varžovams skiria pražangą, ar tave nubūdė tame epizode? Ne, varžovams. Ai, varžovams, tai visis dvigubai nepasisekė, ne tik kad nuskriaudė, bet ir pražangą užsidirbo. Kokia, Laurynai, tada tavo būtų prognozė prieš Žalgirio Realo rungtynės? Vaidas nurašo žalgiriečius, o kaip tu galvoji? Nurašo Vaidas. Paliksiu ekspertams čia spręsti kaip Vaidas. Bet manai, kad vis tiek turbūt apylygiai turėtų eiti iki rungtynių gal ir ten jau. Nu, tikėkime. Gerai, paskutinis tada tau klausimas. Žalgirį šį vakarą palaikys 300 žiūrovų arba mažiau, o kaip tau, ar nekeista be žiūrovų žaisti arba su labai mažai žiūrovų šį sezoną, ar netrūksta kažko tribūnose? Keista gal tas, aišku, nėra to ir per varžybas viso, kaip pasakyti, triukšmo ir palaikymo, tai tas kažkiek keista, bet kai išeini aikštę, tai kažkaip per daug apie tai negalvoju, bet aišku, norėtų žaisti su žiūrovais. Kągi, ačiū Laurynu, labai tau už pokalbį. Linkime, kad būtum stiprus pretendentas ir viso sezono MVP Ispanijoje. Juo yra tapęs iš Lietuvių tik tai vienintelis Arvydas Sabonis. Iki pasimatymo Vilniuje tada ir adios, Laurynai. Iki. Ačiū. Visa. Vaidai, prateskime. Mes pokalbį apie žiūrovus palėtėme klausimą. Kaip manai, ir 300 žiūrovų užnugaris, kuris labai bus trumpas, nes jau nuo kitos savaitės išis be žiūrovų rungtynės, ar kažką gali duoti Žalgirį, ar čia realiai be žiūrovų rungtynės vis tiek galime laikyti? Bus neįstringiausiai, tikiuosi, ir gali iš Green White Boys grupės, jie vis tiek sugebės sukurti minčio kitokią atmosferą. Triukšmų Žalgiriui, manau, žiūrovų yra labai svarbus, ne tik dėl to, kad padeda pirkdami bilietus didesnį biudžetą, bet ir dėl puikios atmosferos. Aš manau, kad Žalgiriui tai labai, labai neįnauda. Nors kitą vertus prisimename, buvo ir už praėjęs sezonas, kai Žalgiris išvykose žaisdavo daug geriau nei namuose. Galbūt namie net laikydavo kai kurie žaidėjai įtampos. Tai nėra lemiamas faktorius, bet manau, kad svarbus ir Žalgirio idėja gali neišėti nei naudą. O replikavai, kad nenurašai Žalgirio, aš esu girdėjęs kitokią versiją šią savaitę, tai gal pakeitė nuomonę ar kažkaip atsidrausimą? Ne, tai aš noriu pasakyti, kad aš paprognozuoju, kad linksmiau visiems būtų gyventi, tada
portalam gerai, daug komentarų ir aš daug komplimentų. Bet tu pykčio daugiau sulaukė komentarų. Nei. Tai, na, tai nesvarbu, tas prognozijas, tai yra lengvas žaidimas, loterija, jeigu aš prognozuoju kartai Žalgirio pralaimėjimus, tai nereiškia, kad aš nemėgstu Žalgirio, tai yra nu, visiškas absurdas ir ir nesąmonė. Na, aš manau, kad gal favoritas Realas, na ir lažybų kontoros vadina Realą favoritu, dėl to, kad žalgiriečiai buvo savizoliacija, kurį laiką visai nestreniravo, nebus Roko Jakubaičio. Realas Ispanijai laimėjo visas 9 rungtynes ir dabar Eurolygo įsibėgėja. Užtikrinta 18 taškų skirtumų nugalėjo vieną iš lyderių Müncheno Bayerną, net 100 taškų įmetė, aišku, nebus Gabrieliaus Deko, Fabiano Kosero. Teoriškai Realas turi šiek tiek daugiau kozirių, bet Žalgiris, kai matom, šį sezoną demonstruoja gana brandų žaidimą. Kaip minėjo Laurynas, taip yra nemažai veteranų, kaip minusas gali būti ir lėtas Valteris Tavarišas. Aš manau, kad žalgiečiai pasistengs išnaudoti būtent Tavarišo lėtumą, o Trejus Tomkinsas, kuris žaidžia vidurio polėjo poziciją, fiziškai nėra stiprus centras ir jį koks Žalgirio aukštaugiai Žofri Lovrenas tikrai gali jį visai apstumdyti, nes yra prastas kontakto žaidėjas. Jeigu kalbėtume apie sunkius kraštus, tai ne tik jis ir Antoni Randolfas nemėgsta kieto kontaktinio krepšinio. Visgi dauguma laiko jau Realą tokia senstelėjusio komanda, kuriai reikia permainų, kartų kai kaita išgyvena gal komanda, plus Obradoiro komanda, ta pati Biručio atstovavimo ir Bieliausko metė labai rimtą iššūkį Madride, tai tikėkime, žalgiriečiai nemenkesni mes ir gal net ir pratęs savo sėkmingą seriją. O norėčiau grįžti prie šios laidos herojus, visgi Laurino Biručio, dar ne visus klausimus, ne visus taškus palėtėme, kas susijęs su juo. Kaip manai, ar šiam Žalgiriui nepraverstų toks Laurinas Birutis, koks yra Ispanijoje, ar nebūtų jis geresnis variantas negu Blaževičius, tarkim, ar Gebenas su visa pagarba jiems? Sunku pasakyti, nors Ispanijos lyga stipriausia Europoje, vis dėlto Obradoiro komanda, tikrai manau, yra silpnesnė negu Žalgiris, Birutis negautų tiek minučių, kai yra Lovernas Rubitas, manau, čia jam ideali vieta, susirado puikia komanda, kur gerai išnaudojamas, mėgstamas yra trenerio, tai čia galima tik spėlioti ir tikrai negalima kaltinti ten Žalgirio vadovų, kad jie nenorėjo pasilikti Biručio. Jis tikrai po tos traumos buvo tikrai sulėtėjęs. O dabar, kai visiškai pasveiko, jis daug greitesnis, mobilesnis, aš manau, kad daugiausia dėl šios priežasties Žalgiris nepanoro jo pasilikti. Yra dvi nuomonės, kad Laurynui arba reiktų pridėti masės, kad galėtų dar sėkmingiau stumdyti su varžovų priekinė linija, arba kaip tik stengtis išlikti tuo judresniu, kuriuo keliu tu patartum jam žengti labiau? Iš tikrųjų, geras klausimas. Manau, kad ne, reiktų gal pridėti greičio ir mobilumo, nes jeigu prieauktų masės, sulėtėtų, bet aš neįsivaizduoju, kad Birutis taptų tokio taraninio tipo centru, kaip koks buvo, na, ne Sofoklis Korsanytis ar kažkas panašaus, nes jis, na, toks yra, gal kaip sakai, švelnaus charakterio, gal kartais trūksta ir sportinio pykčio. Aš manau, kad jam reikia stiprinti kojas, ištvermę ir būti dar greitesniu, o ne bandyti prisiauginti raumenų. Kažkiek dar galbūt trūksta. Bet tą balansą, kad jeigu šiek tiek prisiaugintų, kad nesulėtėtų, tada tikrai būtų negerai. Čia galima prisiminti Jono Valančiūno istoriją, kai Toronte buvo skatinamas auginti svorį tą masę, o paskui dabar kenčia dėl to, iš tikrųjų yra dabar pagerinę savo tą formą, taip, kondiciją. Vis dėlto, na, šiuolaikiniame krepšinėje labiau vertinami judrus centrai, o ne tie dinozaurai lėti, bet tarkim, Volteris Tavarišas ar kiti aukštesni, lėtesni centrai
ar Falas atsimenam iš, ir Baskonį žaidžia kitas Asvelyje. Jie, jos galima išnaudoti, bet jeigu jie yra aikštėje, tada jam reikia, aišku, polime, jam tuo metu, kai aikštėje kišti kuo daugiau kamuolių, kad jie būtų efektyvus polime, nes tokie centrai ir greičiau pavargsta ir kenčia gynyba, jeigu varžovai turi gerų metikų, gerai atlieka pick and rollą, tai tada tikrai problemų turi komandos turėdamos lietus vidurio polėje. Dabar pasvarstykime apie olimpinę Lietuvos rinktinę. Ar tu matytum joje vietoje, dvyliktuke vietoje, vietą Laurynui Biručiui? Iškart kaip trečių centrų turbūt vietą į trečią centro vietą po Domanto Sabonio ir Jono Valančiūno. Ar tu manai, kad Moskoliūnas ryštųsi iš pradžių į Kauną, kur vyks olimpinė atranka, paskui galbūt pasisekus ir į Tokiją, vežtis tik du tikrus centrus, kaip tu galvoji? Na taip. Sudėtinga. Aš manau, kad būtų nelengva patekti, jeigu būtų sveikas Domantas Sabonis ir Jonas Valančiūnas, aš abejoju. Ir Maskuliūnas imtų tris vidurio polės. Aišku, Domantas gali pažaisti ir sunkiuoju kraštu, bet manau, efektyvesnis yra vidurio polėjo pozicija, nes Domantas prastokai meta iš vidutinio ir tolimojo nuotolio. Taip kad, aš manau, Laurino Biručio šansai nėra labai dideli, bet jeigu jis taip žais toliau, taip tobulės kaip ant mėlių, na, ką gali žinoti? Aš tai manau, kad visai gal nemaži tie šansai, nes traumos rizika yra jau olimpinėse žaidynėse, jeigu susižeistų vienas iš mūsų NBA bokštų, ką gali žinoti, tiek apsidraudimui kažką galbūt reiktų vežtis arba na, galbūt iš dalies prieš, taip, ko gero, Paulius Jankūnas greitai baigs karjerą priekinė linija. Na, Donatas dar Motiejūnas yra visada žinome, bet taip, irgi klausimas. Ir Donatas Motiejūnas ir daugiau kaip centras, na, gal Laurynas Birutis ir galėtų nukonkuruoti Donatą Motiejūną, bet kas Domantą ir Joną, tai kol kas dar ne. Kitas Obradoiro lietuvis, Laurynas Bieliauskas, irgi ne ką mažiau stebina, gal čiut mažiau tik tai stebina šiek tiek, nei Laurynas Birutis po 11 beveik taškų renka Ispanijos čempionate, ar nestebina tavęs šio snaiperio iš Lietuvos žaidimas ir skaičiai Ispanijoje? Tik tiek stebina, nes Klaipėdos Neptūne veik visą laiką šildė atsarginių žaidėjų suolą. Nors Kazys Maksytis yra puikus treneris, na, bet buvo gal vienas iš jo minusiukų, kad vis dėlto Laurynas buvo nugrūstas į atsarginių suolo ten patį galą. Manau, jam labai padėjo perėjimas į Nevėžį Kėdainių, kuris gavo daug laiko, kurio pasitikėjo treneris. Ir Laurynas, kad patobulėjo, anksčiau dar būdamas Neptūne, beveik jo puolimas rėmėsi tik metimais. Iš distancijos dabar yra ištobulinęs ir prasiveržimą ir automatiškai tapo geresnių žaidėjų ir pavojingesnių varžovų. Kitas toks aktualus galbūt klausimas, daug kas dar vis lygina Tomą Dimšą ir Styvą Vasturiją. Dimša vėl šią savaitę sužibėjo Europos taurėje, įleido 5 tritaškius, iš viso 17 taškų įmetė ir vėl, kaip sakyt, prikėlė tas diskusijas, ar Žalgiris teisingai pasielgė, atsisakęs jo paslaugų, o pasilikęs Styvą. Ar tavo nuomonė pasikeitė jų klausimu? Ne, labai aš būčiau aš treneris, tai būčiau, aišku, Dimšą pasirinkti. Aš manau, kad tai prisidėjo ir prie to, kad Dimšos nelabai pažinojo Martinas Šileris. Sakau, jeigu jis būtų matęs bent keletą Panevėžio Lietkabelio rungtynių praėjusį sezoną, galbūt kitą būtų sprendimą priėmęs. O čia, kai buvo Dimša, gaudavo pasireikšti mažai ir manau, kad jam jau kildavo įtampą, jis norėdavo per tas keletą minučių sublizgėti, jam nepavyko. Na, visų pirma, jis yra atletiškesnis žaidėjas, daug atletiškesnis yra už Vasturiją. Ir polimedau jau duoda. Taip, polimedau ir matome Vasturiją, apie jį buvo kalbama, kad tik labai gerai gynasi, gali, kol kas rodo vienas silpniausiai besiginančių Žalgirio žaidėjų vienas prieš vieną. Taip, bet na, kol kas nedarykim dar išvadų, palaukim dar tik sezono pirmoji pusė ir paskui jau galėsim kalbėti aiškiau. Įdomią mintį Birutis mums pasakė apie Šiaulių komandą ir jos vairininką Antaną Sireiką, kaip ir tarp eilučių apgynė Antaną, nuo tos kritikos buvusių auklėtinių. Ką tu manai apie situaciją Šiauliuose, ar pagrįsta ta kritika? Šiandien kaip tik apie tai kalbėjau su
Steponu Babrausku. Laidoje čia pasveža, kuri bus per Delfi Plus šiandien po pietų. Tai irgi, kai Lietuvos ryto treniravosi Ryka, irgi Babrauskas dirbo, tai sakė, kad jis per savo karjerą yra sutikęs daug, kaip jis pasakė, baisesnių, grįžesnių trenerių. Ir Stepo nuomonė, kad kurie Šiaulių krepšininkai, vienas iš žinomų, kur išėjo anksčiau, neva keikės komandos draugus, dabar Aurimas Urbonas, tai sakė, na, kaip jis sakė, na, pasakys, kad kai kurie yra bekiaušiai, taip pasakė žaidėjai labai, tai sako, ką Stepa sako, ką jie darytų, tarkim, prie Jasikevičius, tai turbūt tokie krepšininkai verktų kiekvieną dieną, tai aš irgi taip manau, kad, na, Sireika nėra tas despotas, diktatorius, kuris ten nuolat gazdina žaidėjus plūstas, keiksmažodžius, tikrai taip nemanau, kaip bebūtų vienintelis dabar iš dabartinių Lietuvos trenerių tapęs Europos čempionu, vadinamas puolimo genijumi. Tik aš manau, kad Šiauliai gal ir ne jo kaltė susikomplektavo silpnokai. Na, ir dar vienas dalykas, bet ir manau, gynybą tikrai reikėtų patobulį. Aš irgi sutinku su tam, kad jeigu treneris pavadina žaidėją po nesėkmingo epizodo rungtynių minkšta kūnių, ar kaip ten dar buvo kitokių epitetų, na, tai čia nemanau, kad yra kažkas tokio sporto pasaulyje, tai čia turėtų žaidėjai grūtintis prie to, nes ką tada, kaip sakai, prie Šaro daryt, kur kas minutė jis tai tokius žodžius laido. Taip, ne, jautriems žaidėjams psichologiškai silpniems, kad baletą ir kokie, kokį labiau. Taip, ir baletą perėti. Ar šaškiam, ar šachmatais pradėti žaisti, tai šio laikiniam krepšinį reikia būti užsigrūdinusi. Grįžtam prie to paties Šaro reiklumo. Šią savaitę įspūdinga pergalė katalonai iškovojo Eurolygoje, beveik 40 taškų skirtumų išvykoje pateisė Berlyno Alba ir vis tiek Šaras po rungtynių turėjo priekaištų ir kai kuriems auklėtinėms, o gal ir visai komandai, kad galėjo dar geriau sužaisti, pasirodyti. Kokį įspūdį tau palieka Barsa, kuri kol kas tik vieną nesėkmę turi Eurolygoje, ar tu manai, kad jie dabar su demonstruojamu žaidimu yra pagrindinė favoritė laimėti titulą? Nesakyčiau, kad pagrindinė, viena iš pagrindinių, nes, kaip žinome, pusfinalė ir finale, kai lemia viską vienas mačas ir yra komandų panašaus pajėgumo, viskos SK popierėje, tai gerai atrodo, manau, įsibėgės ir Anadolu FS, bet prieš, žiūrėjau tas rinktinės su Alba, na, ten sakau, ką komentuot, Alba daug silpnesnė, bet kai jau grįžo į rikiuotę visi Barcelonos žaidėjai, visai kitaip atrodo komanda. Ką galim pasakyti, kad Šaras atgaivino Alejandro Brinesą, kuris jau kalbėjo, kad nori baigti karjerą, jau Pešičius praėjus sezoną jo nelabai pasitikėjo, jis buvo praradęs upą. Vienas tas dalykas, manau, buvo labai geras sprendimas atsisakyti Ante Tomičiaus. Lėto, labai lėto vidurio polėjo jau veteranai, jeigu būtų Šaras netiesi Barsą, turbūt Tomičius ten ir numiręs būtų iki grabo lentos, ten žaidęs toj Barcelona, tai visai kita gynyba, visi gali keistis ginamaisiais, tas pats Brendonas Davisas ar Pieras Oriola, irgi vidurio polėjo pozicija pakankamai yra greitas, tai ir ta žaidimas gal nėra tiek derinių, kiek Žalgirį, nes Šaras puikiai supranta, kad žvaigždės nelabai mėgsta sudėtingų schemų, kad išmokti 100 derinių, tai man toks atrodo žaidimas šiek tiek paprastesnis, negu buvo Žalgirį, bet tai natūralu, kai tu turi tokių individualiai stiprių žaidėjų, kaip Mirotičius ar, tarkim, Corey Higginsą. Aš pats truputį žiūrėjau rungtynes iš Sankt Peterburgo, kur Zenitas žaidė su Olimpiakos, patyrė pirmą nesėkmę ir, na, truputį akis badė vaizdas arenoje, beveik 2500 žiūrovų, kai kurie be kaukių, šokėjos tribūnoje šoka, įvairius taip irgi šokis šalia prie žiūrovų, prie pat, kaip manai, ar Rusijai fiksuojant rekordinius koronaviruso skaičius ir atvejus ir beveik 300 mirčių per parą, nėra čia toks makabriškas žingsnis žaisti su tiek žiūrovų ir ar neverta Bizūno yra Zenit komanda ir galbūt Rusijos valdžia? Na, verta, bet aš pats kartais, kai blogai, per daug kritikuoti nenorėčiau, blogai užsidedu kaukę, kai
vairuoju automobilį laidoje čia pasvežę, nes man tada pradeda rasoti akiniai, tai tada esu priverstas nusimti nuo nosies. Taip, bet atrodo keistai, bet tai tokioje šalyje rusai skelbė, jog sukūrė yra vakciną savo, kuri neva išgelino visų, bet iš tiesų tai tas vaizdas glumina. Gazdina net truputį. Taip, kai žiūrovai krūvoj, nesilaiko atstumo, dalis be kaukės ir šokėjas be kaukės, na, bet ten, aišku, jų reikalai, bet kartais taip galbūt gali nukentėti atvykusi varžovų komanda. Taip, neveltai Zenitas buvo mažiausiai rungtynių sužaidęs iki šiol Eurolygoje, komanda su Esveliu kartu po du mačius tik turėjo iki šio turo. Tai... Bet pati komanda, aš manau, kad viena labiausiai sustiprėjusi, palyginti su praėjusiu sezonu, turi vieną geriausių trenerių, Čiavi Paskalį, neblogą sudėtį, na, jie pralaimėjo dėl to, kad na, išsimušė iš ritmo, beveik mėnesį nežaidė, ilgai nesitreniravo. Kągi, ačiū Vaidai, tariame visiems žiūrovams iki greito, o laidos pabaigoje siūlau pažiūrėti nuotaikingą siužetą iš komandos draugų ir prizo Lauryno į Biručiai. Iki. Iki. Thank you, Mario. That's it. Good job, you.